Šimonytė galvoja, kad va, jūs visi turite koinėse daug pinigų, atsiskaitinėjat juodoj rinkoj, jūs varo į juodą rinką, todėl kad nu, kainos didelės, mokesčiai didžiuliai, jų nemažina, tai natūralu, kad tokie valdžios sprendimai skatina žmonės eiti į šešėlį. Bet. Tai tam, kad ištraukti šešėlio, dabar tas sprendimas neduot žmonėm atsiskaityti grinaisiais. Ir tik taip po to jie pamato, kad, nu, klausykit, o bankomatų tai nėra, o žmonės gyvena ne tik tai Vilniuje. Vat netgi tokio mažo trumpo žingsniuko šitie šachmatininko statytininkai ir statytiniai neturi. Šita vyriausybė, jinai nesugeba elementariai surišti dviejų savo veiksmų. Prasme, apie tris jau nėra net ko kalbėti, sakykime, nu, dabar galioja paprastas dalykas, tai jeigu atvažiuoja, dabar ukrainiečiai daug važiuoja automobilių pirkti Lietuvą. Taip. Eilės registroje, visi automobilių prekeiviai džiaugiasi, nes buvo apmyręs dėl pandemijos visas šitas reikalas, dabar tiesiog ukrainiečiai, kadangi, nu, Ukrainai subombino, sunaikino, jie iš paskutinio atvažiuoja ir perkasi automobilius. Tai legaliai Lietuva galėtų savęs 10 tūkstančių eurų, grinais. Taip. Jeigu deklaruoja, ant sienos gali ir daugiau. Jokių problemų nėra. Bet tai dabar tu legaliai, sakykime, kažkoks ukrainietis. Legaliai, ne ukrainietis, nu bet kas, užsienietis. Atsiveža 10 tūkstančių eurų, viskas teisėta, viskas tvarkoja, jis ateina į turgų ir sako, va, tu išsirenka mašiną už 4 tūkstančius, nebūtinai už 10. Ir jisai nori atsiskaityti grinais pinigais. Ir negali. Viskas, statymo pažeidimas. Tai, ir reikia turėti sąskaitą. Tai palaukit, jisai atsivežė, tai bet jis atvykęs, jeigu jis atvyko 3 dienom, tai jis joks Lietuvos bankas jam sąskaitos neatidarys. Tai jis turi nu aš nežinau, ką jis turi. Jis turi mažesnį, Lietuvius prekeivis turi mažesnę sąskaitą nu, rašyti ar dar kažką. Tai, nu, atrodo, tai tu suderink, nu, 2, 3, 4 įstatymus, kad jie būtų vienodi. Pagalvok. Prieš priimdamas, pagalvok. Tai dėl to nu, tokios nekokybės šitai valdžiai. Šitai valdžiai nesigalvoja, akivaizdžiai, labai nekokybiški sprendimai priimami. Nepaisant to, kad jie šitie Seimo sesijų dienotvarkės yra tuščios ir daugiausiai jas užpildo opoziciją, tai jau parengtais sprendimais. Dar šnekant apie nekokybiškus sprendimus, aš čia mes po to šnekėsim apie tą pagarsėjusį Ignitį, bet aš labai kviečiu, yra YouTube'e toks kanalas Seimas tiesiogiai. Ir ten yra transliuojami Seimo komiteto posėdžiai. Tai aš, kadangi ruošiausi mūsų laidai, žiūrėjau ten ekonomikos komitete, vakar buvo svarstomi klausimai susiję su elektros rinkos liberalizavimu ir panašiai, tai aš tiesiog žiūrėjau komiteto posėdį. Tai, nu, iš tikrųjų sukelia tokį lengvą šoką. Nes pirmininkas, aš kaip supratau, Starkevičius, jisai prisijungęs iš savo kabineto buvo. Kažkas prisijungęs iš traukinio. Važiuoja žmogus traukinį Kupčinskas. Ir to pačiu. Taip, Kupčinskas. Jis dalyvauja Seimo komiteto posėdį. Kažkas iš kažkokio buduaro prisijungęs. Ten, sakykime, viceministrė iš savo kabineto ir pastovė išneka telefonu, bando prisiskambit, kad nu, teiktųsi kažkas iš jo didenybės Ignyčio. Nuotoliniu būdu prisijungti ir paaiškinti, kas vyksta. Kai kurių Seimo narių tiesiog net vaizdo nėra, yra apvalus skirtuliukas ir inicialai. Tai ta prasme, tu prijungi kompiuterį ir sodini bulves, arba, kaip sakoma, glebėščiuoji savo žmoną, ar partnerį, kaip dabar yra priimta sakyti, ar kokiais nors kitais dalykais užsimnėm. Tai dar, sakykim, tą dalyką, na, galbūt buvo pateisinama, kada buvo pandemija. Nu, gerai. Bet dabar viskas net panaikinti. Bet tai dabar pandemijos nebėra, jokių ribojimų nebėra. Bet tai... Ir čia yra priimami nu, valstybės svarbus sprendimai. Sprendimai svarbus visai Lietuvai. Ir toks net komiška situacija, vat apie poną Kupčinską, jis važiuoja traukiniu, ten paprašo žodžio ir per vidurį nutrūksta. Nu, tada komiteto pirmininkas, nu, kitas, kuris sako, nu ką, nu blogas ir šis traukinį. Nu, tai suprantat, nu ko, tai čia priimami sprendimai dėl elektros kainų. Taip, jis tai priimami dėl kompensacijų, dėl elektros kainų, va tokie. Ir ne tas vienas, visi komitetai, praktiškai visi komitetai dirba taip. Ta prasme, Seimo nariai į plenarinį posėdį dar vienaip ar kitaip pateina bent jau, kai balsuojama, bet komitetų posėdžiuose jie, nusakau, iš pležo, iš buduaro, iš traukinio. Vieną kartą man teko net matyti, kai žmogus vairuodamas mašiną dalyvauja komiteto posėdėje, telefoną prieki pasistatęs. Nu tai...
Ir čia yra, aš manau, kad tuos visus, čia tą kanalą reikia pradėti žiūrėti, aš pasistengsiu prikarpyti va šitų dalykų ir įdėti į mūsų kanalą, nes, nu, jos reikia, tu žmonės... Kestutis Masiulis, iš vonios komiteto posėdį dalyvavo. Ir kelnes ten movėsi. Taip, ten kelnes movėsi. Nu, Matelis iš vis be kelnių buvo, nu, tai čia, bet tai vat... Vat tokie jie žmonės ir kadangi mes neturim... Šiuo atveju žiniasklaida yra šitos valdžios, jinai partinė yra. Jinai tarnaitė yra jinai, šitos valdžios. Jinai nėra sisteminė, jinai yra partinė. Kontroliuojama, jinai yra kontroliuojama. Jinai, ne, ne, aš jau čia kaip specialistė sakau, jinai gerai. Nėra nei kontroliuojama, jinai yra valdžios dalis, jinai pasijūto, jinai yra tai, kas parašyta Lenino raštuose. Kad laikraštis, kad va čia nesupainėt, man tik tai yra masinis organizatorius, agitatorius ir propagandistas. Tai čia yra valdžios dalis. Jie jau netgi neatskiriami pasidarė. Jie jaučiasi kaip valdžios dalis, bet čia yra partinės. Taip. Ir jeigu valdžia pasikeičia, tada jie kovoja, kad savo hebra grįžtų. Tada jie pasidaro staiga labai aršus ir pastebi net krislelį. Kaip, vat, pavyzdžiui, Černiauskas, kadangi reikia išversti Pinskuvienę, tai vat, Černiauską gražina po visų šitokių skandalų. Faktiškai piknaudžiavimas, ten visokių baudžiama byla buvo iškelta, atimti ordinai. Ir kadangi nėra kitų tokių, tokio tipo... žurnalistų, tai tinka ir Černiauskas, o tokiems, tokiam akcijom pravesti. Tai labai, labai, labai toksai, jie yra valdžios dalis. Nu, tai va, aiškinau.